Labas, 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 iš naujo vlogo, biškai bandau čia šviesą sureguliuoti. Matėmės vėl neseniai tokiam pačiam punkte, nes aš čia bandau dabar intro, outro nusifilmuoti visus, kokius reikia. Tai žodžiu, dabar sveikinuosi iš penktadienio gegužės 7. Labai dirbantis žmogus ir nežinau, kuri diena šiandien. Jo, intro šaunuolė, gegužė 7. Tai va, yra dabar 4:30, aš jau kaip sakiau, nam vloge, maniškis tatuiruojasi šiandieną, tai grįž ganėtinai vėlai. Aš buvau parduotuvėje, parodysiu, ką nusipirkau, likit prisijungę, nes parodysiu, kokią aš knygą nusipirkau labai įdomią. Susijusią su mano viena iš veiklų. Žodžiu, pamatysit ką, tai šiandien dar kažką biškai pasigaminsim. Kai ką, ne kažką, mes jau žinom ką. Ir tuoj parodysiu savo maisto apsipirkimą. Penktadienį ir ką šiaip veiksiu, tai va, tai dabar būsiu biškeliu viena, nežinau, kada draugas grįš vakarop, tai suskaityti savo naujos knygos ir chillint. Šiaip buvo žiauriai faina savaitė, labai man gaila, kad baigės anestezija, man belekai patiko, negalvau, kad tai patiks, pagaliau pasijaučiau kaip gydytoja, kuri leidžia vaistus, migdo žmonės, kiša tą vamzdelį į plaučius, nu ne į plaučius, bet į trachėją. Tiesiog jokių dramų, jokių nesąmonių, jokių skambučių, labai anesteziologai pas mus yra ramus žmonės, tokie labai labai ramus ir nėra jokios dramos. Ir man tas labai patiko, nes aš belekai palsėjau, radau 3 milijonus praleistų skambučių, bet man ir nepriklausė jų atsakyti, dėl to, kad aš dirbau, tiesiog valdžios buvo suplanuota, kad mes savaitę padirbtumėm anestezijoje. Žinoma, savaitė yra žymiai per mažai, nors jau palaikiau pati narkozę ir mane pagyrė, kad puikiai palaikiau narkozę ir puikiai intubavau, nors dirbau tik 5 dienas. Tai va, aš labai norėčiau ir ilgiau, prašysiu vadovybės, nežinau, ar man leis, gali tikrai neleis, bet labai norėčiau, pavyzdžiui, kai jiems bus atostogos, nes jų yra per mažai tų anesteziologų, kad kaip nors aš galėčiau ten irgi nueiti ir juos pavaduoti, aš labai noriu, bet spėjau iš principo, man jau neleis, nors patys ir sugalvoju, kad mums ten dabar reikėtų, bet neleis, aš žinau, nu bet aš prašysiu vis tiek, aš jiems pasakiau visiems, kad aš galiu jums padėti, jeigu reikia, tai labai džiaugiuosi. Žodžiu, labai susižavėjau, labai patiko ir supratau, kad kodėl man mano darbas tiek kėlė streso čia pastarosius metus, tai yra dėl visų nesąmonių, kurios yra nemedicininės. Tai nėra gydytojo darbas, tai yra tiesiog problemų sprendimas dėl neorganizuotumo, dėl prasto darbo organizavimo. Kažkas turi atsakyti į iškilusius klausimus, kurie tie iškilę klausimai yra visiškai nereikalingi, nenaudingi niekam. Tuo prasme, ne tik nenaudingi niekam, bet jų būtų buvę galima išvengti, jeigu būtų normaliai suorganizuota, bet dėja to nėra. Ir tas mane užkniso, ne medicina, ne gydytojo darbas, aš labai ilgai galvojau neteisingai. Nuostabus yra gydytojo darbas. Su laime ir džiaugsmu jau kiekvieną dieną šią savaitę. Nes žinau, kad darysiu mediciną, o ne kažkokius presiu šūdus, kad kažkas pavėlavo, pramegojo ar neten nuvažiavo ir ką daryti. Nu, ten visokias nesąmonės, kad kodėl tiek daug pacientų laukiamajame daryk ką nors. Nu, tokius šūdus. Nu, negaliu žinokit. Ir aš tikrai susimašiau, ką man dabar toliau daryti. Susimašiau... Ar taip toliau dirbti, ar kažkur išeiti, aš nežinau, bet aš tikrai pasidarysiu didelių apmąstymų ir išvadų, manau, žinoma, jokių šia kažkokių skubių sprendimų nedarau, bet labai atvėrė akis, žinokit, labai atvėrė. Ta prasme, taip yra gerai pakeisti savo veiklą, kad ir tam pačiam darbė, jeigu įmanoma, ta prasme, vau. Wow. Tai supratau, kad ne aš durna esu, bet aplinka durna. Kartais ir tai būna, ne? Labai, labai patiko, tiesiog aš kaifavau, nes mes ten dėjom tokius į raumenis, ne į raumenis, jėzumas, šiandien, per raumenis, į nervus, pavyzdžiui, dėjom blokadas darėm. Nu, pasijaučiau kaip studijų laikais, kai aš eidavau savanoriškai po studijų, po paskaitų į tas klinikas, į priėmimą ir viską norėdavau matyti. Ir kažkur va šitas dingo pastaraisiais metais, kažkaip didžiulis nepasitenkinimas, bet čia yra tiesiog dėl prasto darbo organizavimo, aš dabar supratau, nes aš vėl pajaučiau meilę medicinai, meilę šitam darbui. Tai buvo žiauri nerealu ir šiandien norėjau verkti ir vakar norėjau verkti, dėl to, kad jau baigėsi tą savaitę taip greitai. Ir šiaip pas mus labai daug šūdų vyksta, labai daug intrigų, ne, dabar manęs jau neliečia tos intrigos, jau aš nebeturiu tų problemų, kaip seniau turėjau, nes aš nebesu ta gerutė, kur tik linksi galvą, aš dabar esu labai tapus griežta ir, kaip visi sako, nežinau net kaip išversi, tokį kieto charakterą, nu, žodžiu. Aš už save jau moku pastovėti, bet aš matau, kaip prieš gerus žmonės yra rengiami kažkokie
gyvatinai, plėtkinai, suokalbiai vos, ne, kur žmonės tikrai yra nerealūs, bet ant jų yra stumiama, varoma tiesiog atvirai. Ir, nežinau, ta prasme, man labai šlykštu, aš esu labai prieš neteisybę, aš negaliu pakęsti neteisybės. Ta prasme, gerai, kai va, pavyzdžiui, sakykime, kažkas kažką tikrai padarė ir tada visi tą nepatenkinti, tai pilnai suprantu, bet kai žmogus nieko blogo nepadarė, bet ant jo yra tiesiog kažkokie sąmokslai rengiami, tai man yra šlykštu. Tai man buvo žiauriai, žiauriai šlykštu klausytis, kas vyksta. Ir yra tiesiog labai toksiška aplinka, tai žodžiu, nežinau, ką toliau daryti, net neįsivaizduoju, bet kol kas labai džiugiuosi šitą praktiką. Labai variantas tokia specialybė, ta anestezija, žinoma, iš vienos savaitės darbo negali spręsti, prašysiu, kad duotų man daugiau prasibandyti, bet labai patiko, galiu pasakyti, niekad nesu to darus kaip normaliai, biškai gal priėmime, kai dirbau Lietuvoje, šiek tiek tam būdavo susiję su to, tai irgi labai fainai. Bet man patinka mediko darbas, o ne problemų sprendėjo darbas. Ir jo labiau, nežinau, kaip yra, parašykit, kaip jūsų darbuose yra, ar ką iš jūsų patirties, ar visuose darbuose yra gyvatinai. Vat man labai įdomu, galbūt visuose darbuose taip yra, bet aš kiek klausiausi, pavyzdžiui, didesnėse ligoninėse tokių dalykų bent jau Vokietijoje nėra. Kiek girdėjau iš kitų, niekas apie kitus ten asmeninius gyvenimus nešneka, apie lytinės orientacijas nešneka, nes tiesiog galbūt yra, kai didelė ligoninė pas mus yra labai maža, tai visi jaučiasi turintis teisę stumti, varyti tiek apie asmeninį gyvenimą, tiek apie kompetencijas, apie kurias neturiu jokios supratimo, nes, pavyzdžiui, yra visiškai ne iš tos ryties. Pas mus dabar taip pletkina virtuvėliai, užsidaro duris ir kiti vos negali įeiti ir pletkina virtuvėliai. Žiauriai šlykštų, žiauriai, ta prasme. Kaip išmokti nepriimti, kaip užsimerkti prieš blogį, nukreipti kitus žmonės. Man, pavyzdžiui, sako, viena iš sekėjų sako, tai tu nekreip dėmesio. Aš negaliu nekreipti dėmesio. Aš turiu apginti žmonės, man yra garbės reikalas. Ir aš nuo to labai kenčiu, nes aš irgi norėjau apsiverkti. Tikrai norėjau apsiverkti, net ne dėl savęs. Nes manęs jau, apie mane gali šnekėti, man neįdomu. Visiškai gali varyti, aš esu visiems bloga, kad ir ką aš bedaryčiau, esu visą laiką pati blogiausia, man yra dzin. Bet pirmą kartą per šitiek metų, nu gerai, per 2-3 metus, kiek čia esu, girdėjau normalų pagyrimą. Išgirdau, kad labai, labai šaunu. Jo, bet, žodžiu, tai man yra dėl manęs nesvarbu, bet man, pavyzdžiui, labai gaila dėl žmonių, kurie patys negali apsiginti. Labai gaila. Kur yra nepelnytai. Nu, žodžiu, aš išnekėjau, bet nežinau, gal kas nors turit kokių patarimų, gal esat susidūrę. Ar yra tikrai vienintelė šitas keisti darbą, kai esi... Ir, ta prasme, daug labai yra fainų žmonių, ir labai gerų ir mielų žmonių, bet tas toksiniai žmonės, vampyrai tie, man viską sugadina. Tai aš nežinau, kaip, ką jūs galvojat, kokios jūsų patirtis. Ar taip yra visur? Ar reikia žiūrėti, kad tos gyvatės būtų po vieną? Nes anksčiau dar taip nebuvo, nes atsimenu, atpasakau apie vieną gyvatę, kurią jau ten išmetė ir išėjo iš darbo, kur mes buvom labai susikapojusios. Ir tada darbo viskas normaliai. Aš galvoju tikrai, kad ta korona labai paveikė, nes čia mes esam toliau uždaryti ir ne visi yra žmonės tokie kaip aš, kuriem nepatinka socialinis gyvenimas, kurie mėgsta būti namuose. Vieni kitiems žmonėms tikrai smarkiai kerta per psichiką, kad mums čia, nu... Pabaigos atrodo, nesimato. Tai žodžiu, aš nežinau, ar čia yra ta korona, bet tai kodėl mes esam atsakingi sugerti kitų, turim, kodėl mes turim sugerinėti kitų negatyvą už tai, kad korona ir už tai, kad karantinas. Bet kodėl? Nu, ta prasme, aš nieko blogo nepadariau čia, ne dėl manęs ta korona ir aš neturiu sugerinėti. Aš dabar jau net ne apie save kalbu, bet apskritai kiekvieną savo. Mes neturim sugerinėti kitų negatyvo ir kažkokių vidinių problemų dėl to, kad jiem yra blogai. Tai mes ir ten šnekėjom darbę, sakom, nu, tai tegu eina pas psichologus, eina pas savo, jeigu ten kažkas šeimose negerai. Aš visai ką bandau irgi taip suprasti, kodėl žmonės yra tokie, kokie yra. Aš manau, tikrai žmonės ateina į darbą išsilieti. Kažkokias problemas savo spręsti ant kitų šikdami. Tikriausiai, bet ta prasme, nu, tai reikia tada iškoti pagalbos, jeigu yra tikrai tai blogai, ar bent jau man irgi visai sako, o, tu pas psichologai, aš manau, aš ir pati dar galiu susitvarkyti, arba tiesiog patiem bandyti su savim dirbti. Tai, nežinau, labai tokį įdomią temą paliečiau savo, bent jau įdomią, tikiuosi jum irgi. Ir tas, tiesiog dabar atsitraukus, išėjęs biškelį kitą sritį, labai, labai atsiveria akis. Tai nežinau. Nežinau, ką toliau daryti, nes, žinoma, dirbant tarp žmonių, kolektyve visada bus visko, bet iki kokio lygio, kur yra tas indikatorius, kad yra tikrai blogai? Pasakykit man, kur yra tas indikatorius?
Man, pavyzdžiui, buvo 2 dienas žiauriai vidų išlykštų ir visą vakarą apie tai galvojau, kaip yra, kokia yra neteisybė. Va. Tai va, o dabar kita tema apie koroną, nes jau čia užsiminiau, dabar nusprendė, kad pasveikę nuo koronos sirgė paskutinius 6 mėnesius ir paskiepyti, nebeturi laikytis karantino, gali eiti, gali susitikti su žmonėm ir nebesiskaičiuoja kaip namų ūkis, nes galima susitikti 2 namų ūkiam, pora atskirai gyvenant yra 1 namų ūkis pagal įstatymą, tai mes realiai galim su kokia kita pora susitikti, nes mes nors ir negyvenam kartu, esam 1 namų ūkis, tai labai logiška, manau. Bet dabar, jeigu aš būčiau pilnai paskiepta, pilnai, ir dar nuo to praėjusios 2 savaitės, tai žodžiu, čia bus man gal birželio vidury, man atrodo, tai aš galėsiu jau eiti susitikti su kuo noriu ir nesiskaitysiu kaip namų ūkis. Ir jeigu būtų parduotuvės kokios nors atidarytos, ko nėra, bent jau čia, kitose miestuose yra, tai galėčiau tas parduotuvės be testo eiti, nes kur yra tarpais atidarytos parduotuvės nebūtinųjų prekių, tai reikia tik su testu tos dienos galima įeiti ir su terminu, pasiemus laiką. Tai žodžiu, jeigu būčiau pilnai paskiepyta ir praėjus tas laikas, tai galėčiau taip eiti ir dar kažkas. Ai, ir dar grįžus iš kelionių karantino liktai nėra. Nu žodžiu, tai va, biškai jau pakeitė įstatymus, žinoma, kadangi yra tik tais 8% Vokietijos žmonių paskiepyti pilnai, o pirmas skiepą gavę apie 30%, tai daug kas labai čia pyksta iš tikrųjų, nes tie žmonės, kurie saugojosi ir neužsikrėtė koroną ir neturi teisės gauti skiepą, tai jie yra kaip ir nuskrausti, o tie, kurie sirgo koroną, užsikrėtė, tai dabar kaip ir gali laisvai gyventi, jeigu kažkur kažkas atidaryta, nu bent jau gali lauką išeiti vakare. Ir dabar sako, visi prikolina, kad reikia eiti greit kažkur užsikrės, nes tada galės, nereikia antikūnių įrodyti, tiesiog reikia įrodyti, kad sirgai per pastarosius 6 mėnesius. Tai va, tai jeigu užsikrėsit, tai galėsit tada biškai normaliau gyventi. Nu ką aš žinau, nu žodžiu. Daug kas, aišku, irgi ten va, valdžia mus verčia skiepytis ir čia tipo konspiracija tokia. Aš dėl skiepų, tai tikrai, sorry, nu kokio valdžios interesas tave paskiepyti nuo ligos, kuris siautėjo. Man čia biškai nelogiška. Aš suprantu, kad verslą gali, pavyzdžiui, norėti sužlugdyti dėl kažkokių kreditų sistemos griuvimo, ne? Bet dėl skiepo, nu o ką daryti, realiai, o ką daryti, neleisti gyventi visiems tada? Bet tada tu neturi teisės išskiepyti to tiem gyvenimą. Nu neturi, dėl to ir atgražina tą jam gyvenimą, bent jau išeiti lauką, komendanto valanda, kaip gali tau galioti komendanto valanda, jeigu tu esi įrodyta moksliškai, kad nebeužkrečiantis kitų. Tai tikrai negali taip palikti, kad skiepyti irgi uždaryti yra, nu, nes jie nebeužkrečiami, teisiškai neina įrodyti. Ir kad nėra pasiūlymų skiepijimus ir kad ne visi gali žmonės turėti skiepus, tai čia yra valdžios, kaip pasakyti, ferzagni, valdžios feilas. Valdžios susimovimas, čia yra kita kalba, valdžia tai yra tragedija, o bus dar baisiau, pamatysit, čia bus pipėts, man atrodo, nes rugsėjai rinkimai ir nusimato labai liūdni reikalai, nu bet žodžiu, čia kitą kartą, aš jau 13 minučių išneku, o dieve, tai va, kas dar, nu tai va, tokios naujienos, tai mano laisvė šiek tiek atsilaisvins, kai bus jau 2 skiepas ir 2 savaitės po to. Gal kažkas atsidarys iki to laiko, kalbame, kad galbūt atidarys gegužės gale kavinės laukia, ką jūs jau Lietuvoje 100 metų turit, pas mus tai ne, kol kas dar niekas nepasikeitė, bet mano sesė buvo tokiam mieste netoli, ten mūsų šiandieną Oldenburgė, tai Oldenburgė yra Zara atidaryta be jokių terminų ir be jokių testų. Bet man atrodo, Oldenburgas yra modelinis miestas, nes yra kai kurie modeliniai miestai regionai, kur bando ale gyventi normaliai ir žiūri, kas bus. Tai jis yra modelinis miestas. Čia, pavyzdžiui, ne, Hamburgas yra labai labai stipriai už taisyklės, kuo daugiau suvaržymų ir Hamburgo neskaičiai netitinka su valstybės skelbiamais skaičiais. Jie pasididina skaičius, kad galėtų toliau tą savo karantino valandą turėti. Žodžiu, nes mūsų ten toksai vadinamasis Roberto Kocho institutas, kuris yra viso šalies infekcijų, kaip pasakyti, toks centras ir jis nurodo kiekvieno miesto tą infekcijų dažnį. Tai jis nurodo, kad Hamburgai yra mažiau 100 tūkstančių, dabar palyginkit su Lietuvos ir kokias jūs sąlygas turite ir užsikrėtimų dažnio, mes turime mažiau 100 tūkstančių Hamburge, bet Hamburgas rašo, kad turi 101, 102, iš nežinau, iš kur tos skaičius traukia ir kad nereikėtų atidaryti tos komendanto valandos, ta prasme, nes komendanto valanda galioja dabar tik nuo 100 tūkstančių. Tai va, bet šiaip mes džiaugiamės, nes naktį negali niekas tūsint laukia, tai kai pradės leisti tūsint, tai vėl nebepamiegosim, nes gyvenam šalia gatvės, kur daug yra žmonių judėjimo. Gerai, viskas, o dieve, sėdžiu čia mašinai. O jezu, reikia man jautieną nešti į šaldytuvą. Šūdas, viskas keliauju. Paimu jautienos. Nu, paimu geros kokybės. Bio propolis, paprikos ir 100 gramų grybų. Svogūnų žiedų čipsų
kukurūzinių, aš dievinu juos, aš juos taip dievinu. Ir pasiėmiau štai tokią, nesu dar mačius, man atrodo, ar aš praleidau, pramiegojau, nesuprantu, Oreo White Milk. Tai dabar sėsiu skaityti savo knygos naujos su šitais sneksais, o čia lauksim, kol grįš mano mylimasis ir pagamins mum vakarienę. Buvau kosmetikos parduotuvėje ir sugebėjau tik du dalykus nusipirkti. Dėl to, kad praeitą savaitę sudaužiau pas draugą esantį muilo šitą dalyką. Nes pasilenkus prie kriauklės mano kuodas įsivėlė į šitą ir tą kuodą, su kuodu ištempiau muilo talpyklą ir sudužo man kriauklį. Ir aišku, visas muilas išbėgo, tai jaučiau pareigą atgražinti. Kainavo, man atrodo, 7 eurus, tai čia keramikinis su metalu. Ir čia vienintelis muilas, kurį radau be SLS-o. Ir buvo vienas vienintelis pakelis, nes man reikia irgi namuose, bet aš neradu pirkti be SLS-o. Aš nenoriu to sušikto SLS-o. Bet buvo vienas vienintelis, nes žmonės šitą žino ir perko. Tai kodėl toliau gamina belekiek visokių šudinų, nesuprantu, nu karo čia viskas, nesinervuojam. Ir buvau knyginė, labai norėjau ten neiti, bet nuėjau, radau knygų akciją už 3 eurus vietoj 20 jogą. Pravarčiau, labai patiko, labai visokių pasakojimų daug, pasakėčių, tu norėjau sakyti. Nu, daug visokių tokių patarimų, nu, man šito niekada nebus per daug. Čia gavau, man atrodo, katalogą. Knygų, nu, gal nereikia, nes aš paskui dar visko prisipirksiu. Ir radau tokią knygą, Social Storytelling. Tai čia yra, kaip funkcionuoja social media, kaip surinkti sekėjų ir viskas išplistruota ir nieko negali paskaityti, kol nenusipirkai. Ir, pavyzdžiui, čia va jum, 6 žiūrovų poreikiai. Informuok mane apie trendus naujausius, informuok mane apie naujausią būseną, nežinau kaip pasakyti, linksmink mane. Išmokyk mane. Žodžiu, išsiverčiau, ką reiškia tas sarštrojo, nes daug turi labai reikšmių. Tai žodžiu, čia yra ta prasme, kad nukreipti mintis nuo šiaip nuo gyvenimo. Žodžiu, kažką naujo papasakau, kas nukreiptų mintis. Ir įkvėp mane. Va, pavyzdžiui, man šitą paskačiau galvo, blemą, reik man pasižiūrėti, reik man gal biškis su savo social media užsimti. Nu, nebuvo pigus malonumas, 30 eurų, bet neskaitau to kaip nereikalingų išlaidų, jeigu tai yra knyga ar kažkokia mokymasis, nu, žodžiu, investicija į save. Tai labai labai įdomu, iš kart šiandien barysiu skaityti. Štai, ką aš padariau su muilinė, bet šitos IKEA's muilinės tikrai yra silpnos, nes aš jau, man atrodo, antrą tokią pat sudaužau. Nes ir savo kažkokią buvau sudaužius, girdinai iš tos pačios serijos, čia yra iš IKEA's tos standartinės. Žodžiu, viso gero. Labai greitas penktadienio patiekalas, reikės pievagrybių, brokolių, paprikos, išsivirti taip pat ryžių. Čia yra jautiena, susipjaustam va taip, susipjaustam papriką, pasikepam jautieną. Nieko ypatingo. Ir tada metam daržovės ir pakepinam jas taip pat su mesyte. Teriaki padažo reikės. Ir žinoma, padažo į patiekalą. Išsimaišom, buvo labai labai skanu. Atsiprašau, komendanto valanda, kodėl čia dabar yra geria man soliuko 9 valandą. Komendantas, viskas, visi namo. Anzeigis raus. Zugriff. Naschis. Bio-Popcorn aus Fleisch. Süß. Ja. Die sind vegan. Öl ist vegan. Sonnenblumenöl. Die sind sehr lecker eigentlich. Ja, gute. Oh mein Gott. Ich hasse das Bier. Ich fall immer wieder drauf rein. Ir štai mūsų šeštadienio patiekalas, tai darysim gorgonzolos padažą. Tiksliau jis darys, o aš geriau nieko neliesiu. Neleidžiu man nieko liesti. Tai va čia kaip gražiai susipjaustam svogūnus, česnakus ir grybus. Grybų beje neplaunam, o nuvalom, kad neprisigertų vandens, nes jie prisigeria kaip kempinės. Ir čia yra gorgonzola skirta vokiečiams, tai nėra ta stiprioji.
taip va, pasikepinam grybus ant labai mažai aliejaus, jis, pavyzdžiui, norėjo labai taip paskrudinti juos taip skaniai ir iš tikrųjų gavos nerealiai. Jokio vandens ir labai mažai aliejaus. Ir ant ganėtinai aukštos temperatūros taip apskrudinti ir beje davė man vieną darbą visus šitos grybus apversti kitą pusę, kad iš abiejų pusių apskrustų. Pažiūrėkit, kaip turi atrodyti. Nu, buvo nerealiai. Taip, vištieną pasikartosiu, bet reikia valgyti geros kokybės mėsą ir rečiau, tai žinoma, pirkom geros kokybės, nes realiai 2 kartus per savaitę valgo mėsą. Ir vištieną pasipraskoniuojam ir apkepam tokiais gabalėliais. Iš tikrųjų gavos labai minkšta, nežinau kodėl, ar dėl kokybės, ar dėl kepimo, nors nieko ypatingo kaip ir nedarėm. Taip pat reikės sviesto padažui. Ir dėl svieso toks patarimas, sakėjom perduot, reikia tik tada kažką įdėti, kai va tai burbuliuoja. Šitie burbuliukai rodo, kad jau yra gerai užvirę ir tik tada dėti ne anksčiau. Tai va tai sumetam svogūnus, čia metę taip su ranka, paskui sako, ką aš čia darau, nesąmonė, reikia su visą lentelę įmesti. Tai žodžiu, ir dar patarimas, kažką reikia mesti, kaip pasikeičia kepamo ar verdamo maisto kvapas. Čia sakė geriausias patarimas, kurį internete perskaitė. Kaip pasikeičia kvapas, tą, ką gamini, metas eiti prie antro žingsnio. Ne prie antro, o prie sekančio. Tai va, čia gorgonzolos sūris, tai čia su pelėsiu jis yra. Grietinėlį ir pieną sumaišyti. Proporcijų nepasakysiu, nes mes šiek tiek per mažai grietinėlės turėjom. Ir esmė yra tiesiog virti tą padažą, maišyti, tada įmaišom ir sūrį, ir visa esmė daug maišyti ir neleisti per daug užvirti. Čia bus vienoje vietoje biškai per daug užvirę, bet čia neturi iš tikrųjų burbuliuoti, muskato dar dėjom, visokių prieskonių, nu žodžiu, sakė, nuodėmė yra dėti juodus pipirus į baltą padažą, bet neturi baltų pipirų, turi būti balti pipirai į baltą padažą. Tai va, ir maišyti, kol gaunas kažkas va tokio. Gavos iš tikrųjų labai tobulai. Jis yra 2 kartų daręs tą gorgonzolą ir visą laiką suknisdavo ją ir sakė, daugiau nebegamins jos, bet šį kartą prisivertė ir buvo gerai. Pasiėmėm pilno grūdo spagečius, tai makaronai tokie, kokį norim, nėra didelio skirtumo. Tai va, išsverdam makaronus. Šiaip tie padažai gali ir atšalti, galima ir pasišildyti, nėra didelio streso. Ir čia man sakė būtinai jums pasakyti, kad į makaronų vandenį niekada neįeina aliejus, jokių būdų. Ir va štai taip viskas atrodo, padažas maždaug tokios konsistencijos. Iš tikrųjų vienas iš labiausiai pavykusių patiekalų, nors gorgonzolo sakė daugiau nedarys. Lengva iš tikrųjų ją yra sugadinti. Ir vištienos gabalėliai, tai žinokit, mes tiesiog alpom iš skanumo, kaip buvo skanu, eina savo. Tai mes tiesiog vieną krūtinėlę ant dviejų dalinamės, mes daug tos mėsos ir nevalgom. Tai vieną krūtinėlę ant dviejų, bet mes tokie ir valgytojai iš tikrųjų. Buvo labai sotų, su tiek makaronų, padažas, ganėtinai riebus, grybukai ir petražolės. Beje, petražolių niekad nešildykit, nes jas šildant susidaro nuodinga medžiaga. O čia man dar parnešė ledą. Kokia aš išbalus čia atrodo, o dieve, bet vadinasi, negaunu ultravioletinių spindulių ir tai yra labai gerai, nes ilgiau atrodysiu jaunai. Žodžiu, o kaip gražiai čia, pažiūrėkit. Va, šitą vaizdą pamačiau ir nukreipė dėmesį. Žodžiu, savaitgalis beveik baigęs, yra dabar 4 valandos sekmadienio vakaro. Vakar kažkaip net nesirodžiu, nes labai daug filmavau tiesiog savo kontentui. Dažiausi labai stipriai, tai maniškis penktadienį išsitatuiravo, biškai pagamino valgyt. Ir tada kitą dieną, nu, labai prastai mėgojo, nes negalime mėgoti ant tos pusės, o saip mėgo ant tos pusės, žodžiu, problemas, tai labai neišsimėgojo ir pusę vakar dienos pramėgo. Tai aš tiesiog dariau reelsus, išnaudojau laiko, vėliau jau biškai atsipaipaliojo, tai gaminamės, kaip matėt. Ir šiandien čilinom, tokį labai fainą žaidimą žaidžiam, myslių žaidimą. O Jėzau, kaip čia viskas pasikeitė, kaip čia viskas prasprogo. Yra šiandien 28 laipsniai. Šalia Hamburgo tiek buvo, čia pas mane 24,5 rodo. Yra žiauriai dušna. Šiandien dar buvom nait pažiūrėti buto, nes draugas nori kraustytis. Dėl to, kad gyvena, kaip matėte, ten grinai prie gatvės, o jis yra, kaip ir aš, labai jautrus garsam. Tai susirado tokį butą biškį toliau nuo gatvės, bet praktiškai toj pačioj vietoj, kur mes dabar, kuris dabar yra. Ir mažesnį butą, nes sakėm, 3 kambarių vienam nereikia. Aš šito nesuprantu, bet čia aš 2 kambarių butą, būtų biškį pigiau, bet esmė, kad tiesiog ramu tenai. Ir pro langą toks gražus vaizdas, nenorėjau filmuoti, nes buvo dar tie gyventojai.
Kažkai galvoju, nu, kai įsikrausiu, tada dar pafilmuosiu. Tikriausiai įsikrausiu, dar nežinau 100%. Tai čia būtų tik Liepos mėnesį realiai. Taip pat, tai buvom šiandien dar pasižiūrėti to buto, nes jis norėjo pažiūrėti, nu, jis jau ten prieš tai buvęs, bet norėjo man parodyti, ar man tinka, kad savaitgalis atvažiuoti, kur turėčiau, ar man patinka. Tai, žodžiu, sakiau, man patinka. Tikrai patiko, nes balkonas yra didžiulis, man čia turbūt svarbiausia, sako, jam tai dzin, bet žymiai didesnis balkonas, negu kur dabar turi, ir dabar turi į šiaurės pusę, taip iš klievai, o tas kitas balkonas į vakarų pusę, tai būtų žiauriai fainai vakare pasėdėti. Tai va, tai patiko man, galbūt ryšim su tom, kad buvo šiandien šilta ir taip tam balkone labai labai fainu buvo, tai net nenorėjau išėti. Žodžiu, tai ką, tai aš dabar varau čia biškį susidėti, ai, parodysiu maistą, ką pirkau, bus trumpa savaitė ateinanti, tik 3 dienų savaitė, nes ketvirtadienis yra nedarbo diena, dėl kažkokios ten, nežinau, kokios šventės, o penktadienį pasiėmėm laisvą susėsi ir varysim dantų higieną. Šitą man atrodo pasakau, nu žodžiu, pamatysit. Tai va, tai dabar susidėlioju, nufilmuoju ir susidėlioju maistą, tada jis susodo, reikėlės čia pasilaistyti, nes yra žiauri karšta ir saulėta. Nors saulėta taip ir jau nėra. Bet tikrai jau 25 laipsniai per vieną dieną. Aš net rūbų neturiu, aš žiauri nervavaus, nes šiandien ėjau su juodais džinsais. Tai čia ir va šitą maikę, nes tai vienintelis ką radau pas draugą, ką turiu tokio vasarinio, nes aš tikrai negalvau, kad šitai paims iš oro ir užkils tokia temperatūra. Tai dabar reikės eiti rūsį ieškoti. Ne, čia bus tik šiandien rytoj ir paskui vėl šūdinas oras. Tai net nereiks ieškoti, nes mano visi vasariniai rūbai yra rūsy. Jo, tai tokios stokelės, ramus savaitgalis, rytoj budėsiu, rytoj būsiu pusantros paros darbė, tai nieko kažko neparodysiu. Jo, bet jeigu kas bus, tai parodysiu. Tai ką, keliam toliau tvarkytis. O mano outfitas koks buvo, atidasiu timpačkos. Taip, o čia ką pirkau šią savaitę, nu tiksliau ne tik pirkau, čia maniškas man tą gorgonzolos padažą dar įdėjo, čia tokio va, mes kai neišmetam, tai turim indelių ekologiškų, čia čipsų biškelį, pusę tik suvalgiau, ekologiškas pomidorų padažas, va, milko šokoladas, baltasis su kokosais ir migdolais, čia naujiena, nu Vokietija garsėja saldumynais, tai visas mes naujienas labai greit gauname. Šitas jogurtas, tada dvi morkos, į kavą, jau pieno nebeperku, į kavą toks va, dalykas, tik jogurtus dar aš maišau, nes nu, man iš tikrųjų tie augaliniai nėra, kad itin patiktų. Šitas be pridėtų cukraus, tai aš tiesiog bandau pamaišyti. Šitas irgi be pridėtų cukraus, nu nieko man jie, bet man tie sojos jogurtai, nežinau, man labai jaučias tas soja, man nepatinka skonis, tai aš kartais dar nusiperku tą karvės pieno, bet bent jau pieno, nu bent jau kažkas. Taip, citrina, bananai 3, šitos gervogės, paprika, brokolio čia liko nuo penktadienio gaminimo, tai aš suvartosiu jogurtukai, ką? Pomidoriukai ir čia yra veganiškas Veggie Power, veganiškas faršas, tai šiandien aš būtinai pasidarysiu, realiai, kadangi rytoj pusantros paros į darbę, tai jaučiu gal net 2 makaronų patiekalus, vienas su šituo. Ir vienas su šituo, tai va, dabar viskas kol kas keliauja šaldytuvą ir vakarop aš čia pradėsiu biškelį gaminti. Tai man atrodo, mano 3 dienų savaitė čia užteks pilnai. Tai ką, beveik 2 valandas namie, dar nebuvau prisėdus, tai parodysiu, ką pasidariau. Žodžiu, dabar greitai patarimas dėl makaronų iš maniškio, ko aš, pavyzdžiui, niekad nežinau, gal kažkas iš jūsų irgi. Makaronų vanduo turi būti tokio sūrumo kaip jūros vanduo, tai žodžiu, reikia gausiai druskos ir paragauti, kad būtų kaip jūros vanduo. Sumetus tos makaronus iš vis jokio aliejaus nereikia pilti. Yra didžiausia klaida pilti aliejų makaronų vandenį. Nes, sakė tada, kai būna su padažu, tai tas, tie makaronai apeina to tokiu riebalų sluoksniu ir nebepaima padažo, nebesugeria. Tai kad nesuliptų, reikia tiesiog maišyti. Aišku, ne per dažnai, kad vanduo neatšaltų. Nu, žodžiu, toks patarimukas. Tai dabar biškai prasimaišo. Čia man vienai porcijai, tikiuos nebus per daug. Ir jeigu nori tokio labai šefiško patarimo, žinot, kada išvirė, tai reikia mesti va į plyteles ir, buvo, čia, ne, čia nešvarios, čia šešėliai, mesti į plyteles ir jeigu prikimba, tada jau yra išvirė, o jeigu neprikimba, yra neišvirė, čia irgi toks yra bairis. Taip, eina antras jau, antras užmetimas skalbinių, žodžiu, skalbimo diena, pas mane kiekvieną savaitę būna kokie 3 skalbimai, gyvenant vienai, bet aš dažnai rūbus labai keičiu. Toliau, ką aš nuveikiau, aš visas gėles palaišiau, nukarpiau visokius tokius nelabai kažką atrodančius lapus, nors šitą buvau užnešusi lauką dėl musyčių, nes vis dar yra tų musyčių, nežinau.
niekaip dar jų neišnaikinu, tai dabar tiesiog praėjau visus kambarius su to geltonu lapeliu, gaudžiau musytės, kad prikiptų prie jo, tada, o dieve, tada apkarpiau visus lapus, kad nebūtų jokių ten baisių tokių lapų, dar jokių durkų nevaliau, pažiūrėkit, šita gėlė išleido jau antrą naują lapą, čia šitas yra naujas, ir šitas yra naujas. Čia dabar dar siurblys toje pravažiuos, tai nekreipkai dėmesio. Žodžiu, visas gėlės pasilaišiu. Pas mane, aišku, yra darbelės pasilaisti. Kas dar? Lauka taip dušna. Įsivaizduokit, 25 ir dabar saulė pradėjo šviesti. Aš tiliau šneku, kad kaimynai negalbėtų, kad čia susim šneku. Tai išsišlaviau šitos laiptus. Pasilaišiu irgi gėlės. Čia va mano yra sodinukai. Čia kažkas atsitiko, nežinau kas. Nieks čia neišaugo, čia šlapia. Čia irgi nieks neišaugo, čia yra mano salota, kuri gerai auga. Nu, čia tiesiog iš sėklų. Nu, nežinau, dar laikysiu, gal dar sudyks, nes buvo visą laiką labai šalta. Tai čia citriną palikau, ką aš dar čia apsivaliau, biškį stalą, apsikarpiau gėlės, kurios biškiau nuvytusios. Čia nieko naujo, mėta, kaip žiūrėkit, gerai laikosi, kuri buvo mažytė. Čia mano petražolių labai daug, irgi iš mažiukų. Narcizai čia nežinau, kad jie yra, bet yra mano braškės iš pernai. Tada čia šiandieną pasisodinau savo šitą papriką. Žiauriai random čia, biškį žolę prisipjoviau, labai lengvai taip greit, nes aš turiu šitą tokį pačią pigiausią žoliapjovę, tai nepjaunu labai kokybiškai. Čia nieko nepjoviau, nes čia yra tie užsėti tokie krokai. Krokai, žodžiu, kad užsisėtų, kad užsikrėstų pievą. Čia yra nuskruzdėlių toksai dalykas. Čia yra mano braškės, kurios išgyvena visus šalčius, nors aš jų nifiga nedengiau, bet pasisekė. Čia yra svagūnas, kuris man netikėtai išaugo, nes aš jį ant išmetimo buvau padėjus. Čia yra tokie svagūnėliai iš sėklų išauginti. Čia yra mano brokoliai. Taip, einam tenai. Čia šitą rodžiau, atsimenu, prieš porą vlogų, tai labai džiugios, kad šitas atauginėja. Tada šitie krūmai, viskas čia pernai mano sodinta. Šį čia net mačiau kažkur, va, galvau, kad nudžiusi, norėjau išraut, bet čia dabar panagas gali būti juodos, nes nuo sodo darbų dar neapsimoka valyti, vakarai išsivalysiu. Čia šitas krumelis neblogai. Ir šitas dar, žiūrėkit, visai leidžia tos žalius, tai labai gerai, gal atauks. Tikiuosi, kad čia daugiamečiai dalykai. Užtietai tikrai daugiamečiai. Čia yra vokiška lyva tokia. Tai, kas čia geresnė? Čia šitą, žiūrėkit, prasiskleidę. Čia, kur man mama dovanoja, mano rododendras. Čia dėja neišgyveno, mama dovanojo per kalėdas. Šitą gal pavyks, žinote, glutės kalėdinės sunkiai išgyvena, bet kol kas dar žaliuoja. Tai va, šitie irgi jau, man atrodo, atsigauna. Jo, gal atsigaus. Nu ir va, nežinau, čia reiktų prasiravėti, bet kada, kada. Tai aš dabar pavalgysiu, atsisėsiu va į šešėlį. Taip, dužno eina savo. Čia net nežinau, ar rodžiau, bet tikriausiai nerodžiau. Čia mano yra visi šitie pavasariniai tokie narcizai, tulpės, snieguolės, tos vadinamos. Čia tulpės jau buvo, nežinau, kodėl jis tokios iškritusios, bet aš žinokit, palikau šitos apvalios bazonose ir padėjau patvirų dangum, kad lytų ant jų. Gal, aš nežinau, ar čia gerai, bet aš norėčiau, kad kitais metais tiesiog nebereiktų nieko sodinti, o jos tiesiog taip ir išauktų. Pasakykit man, ar čia gera idėja, nes aš sodo niekad neturėjau, aš nieko neturiu bendrų su sodu, visiškai nenusimanau. Čia irgi buvusios tulpės ir čia yra mano mėtos, kur man kažkas rašė iš jūsų, kad nesadinti žemę, nes jos labai plečios, bet aš būtent to ir norėjau ir jos tikrai žiauriai plečios. Aš nežinau, ar čia yra iš tikrųjų mėtos, nes aš nusiskyniau, įsidėjau vandenį ir buvo žolės skonis, nu, kaip žolių. Bet aš kiek googlinau, tai čia gali būti kažkokia angliškoji mėta. Aš nežinau, žiūrėsiu, gal jos dar neprisirpo. Šitos tai tikrai mėtos, čia kita, nes aš du vazonėlius skirtingus sodinau. Žiūrėkit, šitą leidžiu tokius ūglius ir taip va plečias. Ir net ten yra išaugus. Žiūrėkit, čia net išaugo. Per visą žemę perėjo. O aš pirkau už tokį, žinot, parduotuvinį vazonėlį, kur būna tokia. Tai pernai va pasodinau. Neblogai pražemojo, nes pas mus šalčių nebūna, tai jos labai atsparios. Tai nežinau, žiūrėsim. Taip, dabar projekčiukas šitą kampą susitvarkyti, čia išsiravėti žalias ir čia šiek tiek apsitvarkyti, nes čia gebenės tokios pusiau, reiktų ir pasilaistyti, nes šiandien nepilnai užlyja. Nu va, čia išravėto žalias, va, viskas čia išravėta, gebenės apkarpytos, čia auks, man atrodo, jurginai vadinas,
susisadinau, čia biški neišgyveno kai kurios gebenės, bet palikau šaknis, gal dar išauks, o šitos žiauriai gerai auga, čia pernai pirkau tokį mažytę, mažiuką krūmiuką, tai gubelio kaip išbujojo, nes čia gauna lietuvus, o čia ne, reik dažnau laisti, tai va, čia nu mano kaimynų tokia skiriamoji siena, nusivaliu ir tą, nusišlavau čia tą palangę ir dabar galvoju toliau čia darbuotis ir šitą šiukšlyną susitvarkyti. Čia biškai pamiršau pakeis filmavimo režimą, tai nufilmavau greitoj būdu, dabar sulėtinau. Žodžiu, sustvarkiau va šitą dalyką, ten mano visi vazonėliai yra, čia beje krosnis kažkokia. Vazonėliai ir soto dekoracijos, čia toks biškai numiręs krūmas, čia visi tie numireliai, gal dar atgaivinsiu. Jo, čia sustvarkiau irgi šitą kampą. Džiovyklą palikau, nes kartais kokias pagalbės išplaunu, kur daug varva, tai lauką išnešu, čia kaip ir nieko per daug nepasikeitė. Lemba, sorry, šitą vaizdą. Ir čia sodo rakandai sutvarkyti pagaliau ir viskas išluota. Jo, tai labai džiaugiausi, pagaliau toks tvarkingas sodas, jau seniai nebuvo. Rakandai visi. Ten mama sakė, noriu uždėti kažkų vazonų. Čia, kadangi pas mane, atsimenat, pasakau vlogę. Kai buvau karantinį, čia kažkas man ėjo, tai dabar gerai uždėjau vazoną. Jo, super, džiaugiuosi. Ir pasiskiniu mėtos lapelių, pasidarysiu arbatėlės. Arba ir braškas išsiravėjau. Dabar bandysiu neužleisti, kad neužauktų žalėm. Tai darausi rytojus pietus, morkos ir paprika. Dar turiu brokolį, reik sunaudoti, šitas padažas. Ir faršas, tai bus mano pietus rytoj, ir rytoj iš ryto išsivirsiu tada tų makaronų. Štai taip atrodo mano patiekalas, galima ir taip valgyti, man atrodo, be jokių makaronų, jeigu nesinori ant vandenio. Labai skaniai kvepia prieskonio, aišku, privariau, tai super. Vis dar 26 laipsnių laukia, sunku patikėti, nes jau yra 8 beveik, tai žodžiu 4 valandas darbavau be pertraukos, tai tik dabar prisėdau. Tai geriausia tokiu, kaip tik smūgiškai tvarkais kažką darai geriau ir neprisės tarpose, nes čia toks mano metodas, nes aš jeigu jau prisėdau, aš paskui nebesustoju. Dabar dar prisėdau ir pajaučiu kokią pavargus, bet galva yra švari. Prieš savaitę darbo nepilnį. Labai džiugas, kaip gražu čia. O tie. Na, koks vakaras, dušnas, pelekai, bet namuose yra maloniai vėsu. Aš va arbatytės ir piškeliu savo šito dalykėlio paragausiu. O, ir vėl pamiršau petražolės. Galima namuose žymiai šalčiau negu lauke. Kaip aš dievinu toks vakaras, kitaip maloniai šilta. Va. Skaitau savo naują knygą apie social media. Tai čia viskas prasideda nuo istorijos. Atsimenat šitą savaržėlę, kuri visus nervindavo. Tai čia buvo pirmasis dirbtinis intelektas. Žodžiu, čia va taip viską pradeda nuo pačios istorijos, kaip viskas atsirado. Labai labai įdomu. Labai. Laukia ankstyvas rytas ir yra 19 laipsnių, šilčiau negu namuose, nes namuose pas mane 17 laipsnių. Tai pagaliau galiu gerti kavą laukia iš ryto prieš darbą. Nuostabu.
Labas rytas iš pirmadienio. Einu į darbą, einu budėti, grįšiu rytoj vakare. Gerai mėgoju iš tikrųjų, biškelį per trumpai, bet taip jau būna sekmadieniais. Ir ką, šiandieną darbus vasaro, rytoj vėl pradės lyti. Garso, nes aš nuėmu dažniausiai muzikelę padedu. Jo, va šitaip, dar biškelį taip. Ok. Montuoju vlogą ir pamačiau, kad gaunas vėl labai ilgas. Jau man reiks sustvarkyti jos vieną kartą. O kokia plaukai šviesus? Galo išsiplovu. Farsai nešviesus. Bet ne apie tą temą. Aš baigiu šitą vlogą. Manau, kelsiu ganėtinai per trumpą laiką daug, nes noriu sugrįžti šitą punktą. Ir nebesilikti taip. Nes aš rodau tą pavasarį, o iš tikrųjų pavasaris dar labiau yra pažengęs, negu kad aš jum rodau. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, užsiprenumeruokit, nes sukelsiu labai greitai sekantį, galbūt, kad vos ne per vieną dieną sukelsiu 3 vlogus. Dėl to labai verta yra prenumeruoti, įsijungti pranešimus, nes tada tikrai nieko nepraleisit ir būsit informuoti naujausiai, apie naujausią štandį, nemokliutamžį. Nesvarbu, žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot, rašykit, komentuokit, laikinkit. Ir susitiksim kitam vloge. Ate!